Žinot, ką galvojau? Galvojau, o kodėl mums kartais sudėtinga pasikeisti, nors mes pažįstam žmonės, nu, tegul tai virtualiai, jūs mane pažįstat dažnas virtualiai, tai yra galbūt nematėt mane gyvo, pavyzdžiui, ne? Nors aš gyvas. Mes pažįstam tuos žmonės, mes žiūrim. Suprantam, ką jie transliuoja, mums suprantama tai. Yra žmonių, aš stengiuosi tokiu būti iš visų jėgų, kurie prognozuoja savo, sakykime, strategiją, prognozuoja savo tikslus, prognozuoja tą kelią ir eina tuo keliu ir jam pavyksta. Mes žiūrim tai, mes matom tai, mes dalyvaujam, bet trūksta keletą procentų, kad patirti tą pačią sėkmę, patirti tą patį rezultatą kaip tas žmogus. Ko trūksta? Nu, pavyzdžiui, pas mane tai nusipirkt mano mokymus, kuriuos aš dėstau, kaip tai padaryti. Ir man keista būna, kodėl mes padarom 99 procentus, o vieną vat nepadarom. Nebūtinai svarbiausias, jis yra trūkstama ta grandis, trūkstama dalis to, kad mes patirtume. Nežinau, o galvoju apie tai, prieš pradedamas šitą laivą. Galvoju, kodėl taip yra, kodėl mes tokie einam, darom, darom ir va tiek trūksta. Žinot, darai, arba ten sportuoji ir sveikai maitiniesi, galbūt dar ir ką nors nepalavini ten, nepasirinkti sporto šaką. Nu, tiesiog pasirink. Daugelis dalykų, versle, darbe, karjerą, nu, tarkim, darbe, va turi darbus visi, iš esmės, statistiškai. Einant į darbą, nevėluojat, sąžiningi, neapgaudinėjat, nemeluojat, dirbat, bet va pasistenkit keletą procentų stipriau. Padarykite ne tai, ką jūs prašo, o šiek tiek geriau. Ir tai bus tokie proveržiai, kad jūs pakvies ant kilimėlį ir sakys, norim tau duoti ten didesnį atlyginimą, didesnį iššūkį, kabinetą ar dar ką nors. Kodėl mums mes nenorim to padaryti? Aišku, aš galvoju apie save, kad aš prognozuoju, pasakoju, paskutiniai 5 metai tai mano gyvenimo kelias. Ir aš sakau, bus pas mane taip, bus taip, bus taip. Aišku, dauguma iš jūsų yra praėję mano mokymus, bet tie žmonės, kurie žiūri ir nepraeina, nepasiryžta, keista. Tai gal yra tas vat mažas dalykėlis, kurio trūksta, kad jūs patirtumėte tą proveržį. Proveržį. Mes norim proveržį. Mes norim gi proveržį. Mes gi nenorim merdėti gyvenime arba kažkaip ten gyventi. Labai keista. Keista. Ir žinot, kažkas sakys, kas man yra, kodėl aš nepasitikiu savimi, kodėl aš nepasiryžtu. O nieko nėra. Draugai, dažnai reikia tiesiog padaryti. O paimti ir padaryti. Tai nesvarbu, tai ar mokymai pas mane, ar tai sporto klubas, vat paimti, nupirkti abonementą ir pradėti eiti. Nelaukti, kada, oi, nežinau, pasiruošiu, ai, nesu motivuotas. Vat paskaitysiu knygą, kaip būti visada motivuotu, vat tada kažkas manyje pasikeis ir vat tada aš jau negalėsiu nesportuoti ar negalėsiu nebūti sėkmingu arba laimingu. Ne. Nėra to. Aš irgi gyvenu tokia iliuzija. Man irgi atrodė, gal pas mane karma, gal aš praeituose gyvenimuose kažkoks buvau blogas. Aš visą tai praėjau, man atrodė. Taip, tame yra tiesos. Bet tai neišsprendžia. Išsprendžia drausmė, disciplina ir vat daryti. Kaip sako, kaip mes rūkyti? Nu, nerūkyti. Kaip nerūkyti? Tai kaip mes? Nustok pirkti cigaretės.